Trečiadienio gruodžio 19 dienos laidoje. Evangelikų reformatų bažnyčioje paminėta Kėdainių savininko ir mecenato kunigaikščio Jonušo Radvilos 400-ųjų gimimo metinių sukaktis. Kolegijoje skambėjo su kultūrinių mainų programa atvykusių viešnių iš Jungtinių Amerikos valstijų parodomoji programa. Daugiakultūrėme centre vyko paskaita, kas yra didžiausias kalėdų lyderis. Baigiamasis renginys Kėdainių savininko ir mecenato kunigaikščio Jonušo Radvilos 400-ųjų gimimų metinių sukakčiai paminėti vyko Evangelikų reformatų bažnyčioje, kur pamaldų metu giedojo Vilniaus Evangelikų reformatų bažnyčios choras giesmė, buvo eksponuojama Biržų krašto muziejaus sela kilnojamoji paroda, o istorikas Deimantas Karvelis priminė šio žymaus žmogaus nuopelnus Lietuvai ir jos suklestėjimui. Iš tiesų, tai buvo... Jau nekalbant apie tai, kad galingiausios didikų arba bajorų giminės Lietuvos istorijos atstovas, pirmiausia, tai buvo didis karys, valstybininkas, politikas ir labai didžiulis kultūros mecenatas ir kalvinizmo protektorius Lietuvoje. Žmogus, kurį galima būtų pavadinti savotišku 17 amžiaus Radvila juoduoju, kuris visas reformas, kurias norėjo daryti Lietuvoje vakarų Europos pavyzdžių, kadangi jaunystėje daug studijavo vakarų Europoje, buvo nepaprastai išsilavinęs žmogus, apsiskaitęs, eruduotas. Jisai visą tai norėjo daryti ne tik savo privačiose valdose, bet Lietuvos didžiosios kunigaikštystės mastu. Asmenybė labai prieštaringa ir kontroversiška dėl to, kas nutiko jo politiniai karjerai. Kalba eina pirmiausia apie tai, kad 17 amžiaus viduryje šis žmogus savo politinių sprendimų mėgino visos Lietuvos kelią pasukti iš lenkiško, prisimint, kad Lietuva buvo bendroje valstybė su Lenkija, iš švediško, iš katalikiško į protestantišką. Žmogus, kuriam LDK suvereniteto ir valstybingumo reikalai visuomet buvo pirmoje vietoje. Ir dėl to ta garsioji Kėdainių unija 1655 metais, kai dėl susikloščiusio dvigubo karo su Švedija ir Rusija, Kėdainiai netgi trumpai akimirkai buvo tapę savotišką Lietuvos sostinę, Jonušo Radvilos iniciatyva, virš tūkstančio Lietuvos bajorų sukurtas projektas pasirašyti tarptautinę sutartį, jungiantis Lietuvai su Švedija, buvo toksai unikalus ir analogų neturintis politinis sprendimas Lietuvos istorijoje, dėl kurio Jonušas Radvila Lenkijos regione buvo pavadintas tiek valstybės, tiek valdovo Jono Kazimiero Vazos, tiek tėvynės išdaviku. Tuo tarpu, turint galvoje 17 amžiaus vidurio karo aplinkybės, tai buvo vienintelė galimybė kažkokiom ribotom sąlygom išsaugoti LDK valstybingumą. Iš vis bet kokios srity, jeigu imam karybą, politiką ir kultūrą, kiekvienoje šitų trijų sričių Jonušas Radvila paliko labai ryškius pėdsakus, nors gyveno palyginti nedaug, tik 43 metus, tarkim vien netgi apie kultūrinę jo mecenatystę kalbant. Jo lėšomis, jo iniciatyva gimė didžiausios apimties lietuviška knyga 17 amžiuje, knyga nuo bažnystės krikščioniškos. Jonušas Radvila, kuris net neieškojo spaustuvių vakaruose, bet įsteigė ją Kėdainiuose ir jo tas projektas buvo pilnai realizuotas. Kėdainių šviesiosios gimnazijos visas projektas steigimas. Tai yra švietimo institucija, kuri po šiai dienai, ir tai yra seniausia mokyklos pastatas Lietuvoje išlikęs, bet Jonušo Radvilos laikais tai buvo alternatyva atsirasti galbūt netgi pirmam protestantiškam universitetui Lietuvoje. Jeigu eitume į ekonomikos sferą, tai savo privačiuose valdose darė daugybę ekonominių reformų, tai yra ir pirmieji samdomojo darbo naudojimo pavyzdžiai Lietuvos didžiojoj kunigaikštystėj. Ką galėčiau vadinti pirmais kapitalizmo lašais Lietuvoje, nors baudžiava buvo panaikinta tik 19 amžiuje. Tai yra, jį galėčiau vadinti savotišku 17 amžiaus Gediminu, nes jis labai daug svetimšalių kvietė į Lietuvą, į savo privačias valdas, pirklius, amatininkus, dvasininkus, juos samdydavo už savo lėšas. Bandė į Kėdainius pritraukti garsų į čekų pedagogą Janą Mosą Komenskį, kad jis čia dėstytų. Sugebėjo pasamdyti žymiausią Europos fortifikatorių Adomą Freitagą. Ir Freitagas gyveno jo valdose ir kūrė ir dėstė ir taip toliau ir taip toliau. Jonušas Radvila visose seimuose ir seimeliuose visuomet buvo LDK suvereniteto gynėjas. O kadangi tai jau nebe 16, o buvo gilus 17 amžius, kai buvo labai polonizacijos lenkėjimo procesas įsibėgėjęs. Kai jisai pats neįkalbėjo, nei rašė lenkiškai, bet mąstė tik tais lietuviškai, na, tai buvo išskirtinis dalykas. Jis turbūt yra bene paskutinis abiejų tautų respublikos istorijoje toks rimtas LDK valstybingumo gynėjas.
Jungtinių Amerikos valstijų valstybės departamento švietimo ir kultūros reikalų biuras ir Amerikos balsų asociacija vykdo kultūrinių mainų programą Amerikos muzika užsienyje, kurios metu europiečiai gali susipažinti su šios šalies kolektyvais. Kauno kolegijos Kėdainių Jonušo Radvilos fakultete lankėsi Kalifornijos valstijos San Francisco kamerinės muzikos kvartetas, kurio atlikėjos žinomos kaip originalios styginių instrumentų ir vokalinės muzikos aranžuočių autorės. Grupės vadovė violončelininkė Jessica Ivry dėsto muzikos studijų kursus Marino koledže ir bendradarbiauja su žymiausiais Jungtinių Amerikos valstijų muzikais bei kolektyvais. Five country tour. Ir jos dabar yra jau penktojoje šalyje, prieš tai jos buvo Azerbaidžiane, Makedonijoje, Bosnijoje ir Hercegovinoje ir Latvijoje, o dabar čia. Jos susitiko daug nuostabių žmonių ir jos parodė, ką jos gali su savo muzika, pasidalino savo patirtimi, dirbo su studentais ir studentai kartu muzikavo su jomis ir jos laimingos, kad gali savo patirtį perteikti kitiem. Improvizuojantį smuikininkė Irena Seizer yra kompozitorė, aranžuotoja bei vokalistė. Jos kūryboje dera pasaulio etninė muzika ir senosios Amerikos melodijos su klasikiniais džiazo ir pop muzikos skambesiu. Well, we're called the Real Vocal. Jų grupės pavadinimas yra truputį toks apibūdinantis. Tikras vokalinis styginis kvartetas. Kai jos groja, jos nedainuoja. Ir jos atlieka ir klasikinę muziką, ir džiazą. Ir atlieka klasikinėje manieroje. Irena buvo būtent pradininkė šito ansamblio, kuris susikūrė prieš 7 metus. Ir jinai labai laiminga, turėdama tokias nuostabias kolegės, kurios yra ne tik kompozitorės ir aranžuotojos, bet taip pat atlikėjos ir dainininkės. Ir džiugu, kad jos gali tą muziką sukurta Irenos ir kolegių kartu atlikti. Dina Makabi koncertuoja su pačiais įvairiausiais San Francisco rajono Bay Area ansambliais, kaip altistė, smuikininkė ir vokalistė. O smuikininkė Alisa Raus yra šios grupės improvizacijų meistrė bei kompozitorė, kurianti skirtingų žandrų muziką ir grojanti su daugeliu žymių Jungtinių Amerikos atlikėjų. Jos Amerikoje taip pat koncertuoja įvairiuose miestuose ir turi galimybę susipažinti su įvairia muzika, iš kur jos ėmėsi įkvėpimo savo kūrybai. Ir jeigu ta muzika ir nėra labai skirtinga nuo Lietuvos, bet vis tiek tai yra didelė Dievo dovana girdėti tokią muziką. Tai yra jų pirmas tarptautinis projektas ir jos labai laimingos tokiam projekte dalyvaudamos. Jam labai smagu, kai žiūrovai labai noriai klausosi jų atliekamos muzikos, neįprastos. Ir spalio mėnesį jos išleido CD, kuris vadinasi 4 seserys, nes jos ir yra seserys, nes yra pačios mažiausios seserys kiekviena savo šeimoje. Ir taip pat prieš 2 metus jos turi išleidusios CD, ir kurį galit pamatyti internete. Yra jų tinklalapis ir užėjus tikrai ten rasit nemažai informacijos apie jas. Daugiakultūrėme centre vyko tikėjimo žodžio bendruomenės paskaita, kas yra didžiausias kalėdų lyderis. Šios bažnyčios pastorius Alvydas Stankevičius teigė, kad prieš šventinių laikotarpių kiekvienas turėtume susimastyti, kas yra Kristaus gimimas. Ar tik išlikę papročiai ir priedermės, ar gyvas savo elgesio keitimas ir sprendimų vykdymas remiantis mums palikto šventojo rašto priesakais. Mintis kilo, būnant Klaipėdoje, yra pasaulinė lyderio konferencijos metu. Pamačiau tą video medžiagą ir galvojau, kad labai tiktų prieš kalėdas ją parodyti ir visiems žmonėms, kad pamatytų ir kėdainiečiai to pačiu. Esmė yra apie Kristą, apie kalėdų kaltininką, nes jisai būtent tai yra, kalėdos yra Kristos gimtadienis, tai vat, būtent tai yra tema apie Kristo, apie Jėzų Kristą. Tai yra pamokslas apie pasiekėjus, ką padarė Kristaus vardas, Jėzaus Kristaus vardas per tos 2000 metų. Ir dabar išvardinti labai trumpai, kad nežinau, ar būtų įmanoma paprasčiausiai, bet be jokios abejonės, jisai pakeitė pasaulį. Tai yra faktas. Visa kuo. Ir žmonių mąstymę pakeitė, ir žmonių suvokimu į kitą žmogų. Daug, ko mes šiandieną priimam, kai savame suprantama, įvyko todėl, kad kažkada tai gyveno Jėzus Kristus. Aš manau, kad tie, kurie ieško gyvenimo prasmės, tai jie supranta turbūt ir jie ieško. Iš tikrųjų, tą adventų laikų ieško galbūt tos vienumos truputėlį, susimastymo.
O yra žmonių grupė, aišku, kurie yra, kaip sakyti, ateistai, pasauliečiai, jiems galbūt tai nėra labai svarbu. Ir kiekvienas randa savo, aš manau, vis tiek. Kažkas tai senelis šaltis, jam reikalingas galbūt ir šventė, kitokiu būdu atsiliepama į tą šventės tą šaukimą. Bet vis tiek tai yra šventė, kurią švenčia praktiškai ne visas pasaulis, bet didžioji pasaulio dalis. Tikėjimas vis laik duoda viltį. Duoda viltį, duoda stiprybę, duoda ramybę, tai yra natūralu. Nes žmonės, kurie seka Kristumi, jie iš tikrųjų yra gal nelabai daug, bet kažkiek tai kitokie negu, sakykime, netikinti žmonės. Jie vis tik tai netgi sunkių laikų, sunkių momentų atranda tą pagalbą tarsi ten, kur iš tikrųjų, tuose dvasiniuose dalykuose. Nes jie, aš manau, kad suvokia, kad kažkas tai vis tiek yra šalia, kažkas, kuris gali padėti ir tai be jokios abejonės nuramina. Ketvirtadienio gruodžio 20 dienos rinkos aikštė pirmajame puslapyje vėl rašo apie sniegą, nes sniegos, pūgos, užpustyti keliai ir dėl to sutrikęs įprastas gyvenimo ritmas šių dienų aktualija. Rinkos aikštė rašo, kaip kelininkams sekasi valyti kelius, kaip iš jį rūpestį įsijungusios seniūnijos ir ūkininkai, kokia situacija miesto gatvėse. Nemažai rašoma ir apie tai, kad dalis vairuotojų užsniktose gatvėse linkia nepaisyti kelių eismo taisyklių, o vilkikų vairuotojai nusibaudžia skubėdami tolimaisiais maršrutais ir nepaisydami kelių slidumo. Nors prieš kalėdas ir nesinorėtų girdėti prastų naujienų, tačiau gyvenimas žiniasklaida verčia skelbti ir jas. Šį kartą pranešama, kad viename iš rajono kaimų rastas negyvas vyriškis, kurio mirtis galbūt yra smurtinė. Gana kraupu girdėti ir apie smurtą jaunų sugyventinių poroje. Girtas vyriškis sumušė girtą nėščią sugyventinę. Ir vis dėlto gerosios naujienos dešimteriopai viršyje prastasias. Tai ir naujiena apie kalėdoms pagamintus Vikedos ledus. Ir pasakojimas apie rajono vadovų susitikimą su dvasininkais. Ir žinia apie rajono vicemerės Vilniuje pristatytą kėdainiečių patirtį. Nevėžio krepšininkų pergalės, futbolininkų apsauga, idėjų studijos, gaminamus suvenirus. Ketvirtadienio Kėdainių garsas linki jums gražių švenčių ir informuoja apie paskutines ir svarbiausias Kėdainių miesto ir rajono naujienas. Pirmajame puslapyje skaitykite, kodėl mūsų miesto savivaldybė sutaupys 250 000 litų. Taip pat rasite svarbią informaciją dėl autobusų maršrutų eismo tvarkaraščių pakeitimų, bei žinia visiems moksleiviams, kada galima neiti į mokyklą. Trečiajame laikraščio puslapyje perskaitysite Kėdainių rajono savivaldybės informaciją apie rajone baigiamus įgyvendinti projektus. Ketvirtasis puslapis informuoja, kas saugos futbolo varžybų metu, kiek užregistruota kvepavimo takų ligų rajone, kuo išskirtinė kita savaitė visiems darbuotojams. Nauja šventiška rubrika laikraštyje Belaukiant kalėdų, kurioje perskaitysite, kaip kalėdų laukia rajono bendruomenės žmonės ir kokiais gražiais darbais puošia save ir džiugina aplinkinius. Taip pat šioje rubrikoje perskaitysite ir sužinosite, kur Kėdainiuose rasite didžiausią švenčių palidovų, angelų amplūdį, bei kokia nauja paroda atidaryta Šėtos miestelyje. Kėdainių garsas myli ir vertina savo skaitytojus, o 80-ajam mūsų puslapio Facebook gerbėjui dovanojame 3 mėnesių elektroninę laikraščio prenumeratą. Būkime ir šveskime kartu per gražiausias metų šventes.